Aš iš praeitų metų jie kūrė, pradžiai man pasiūlė, bet aš žaidžiau už Mažeikio atmosferą. Tiesiog turėjom Mažeikio atmosferoje užduotis, jų neįvykdėm. Tai sutarėm su treneriu Raziuliu, kad galiu išeiti į Neptūną, tai padėti jiem, kažkiek turbūt padėjau, tai likau, pasiūlė vėl ir vėl likau, tai pirmą lygą. Pačiam dar įdomu pasižiūrėti, kiek galiu ir kiek negaliu. Kažkiek žinau žaidėjų, kažkiek nežinau, atėjęs, žinot. Su manim nėra sunku, aš greit randu su bet ko gerą kalbą. Nu, patirtis visada jaunimui perduoti savo, vis tiek žaidžiau ir nacionaliniai rinkiniai, ir neblogose užsienio klubas. Čia svarbiausia yra, ką jaunimas supras. Jiem daug ką gali sakyti, bet jeigu jie nesupras, tai čia jų problemas. Tai visą laiką smagu, tikiuosi, galės žiūrovai ateiti, tai ir Atlantė, kai žaidžiau, ateidavo 2000 žiūrovų. Nu, už savo miestą yra visai kitaip žaisti, nei už kitą. Tave realiai dar į miestą išeina, kažkas atpažįsta, tai labai smagu. Ne, nu tai čia kaip ir vis tiek miestos prestižas yra, nu jeigu turim krepšinį aukščiausiai lygui, turim rankinį gerą komandą, nu visada norisi ir kad futbolas būtų A lygui. Jeigu pasižiūrėkit 5 metus atgal, Atlantas buvo, žmonės ateidavo pažiūrėti futbolą, nu miestas myli futbolą, bet tiesiog reikia, kad būtų aukščiausiam lygiai. Nu, jeigu taip sakant, žinot, labai sunku įskirti, ten buvo visokių momentų, gal prieš metus sakytum taip, kitaip. Sunku pasakyti, iš tikro buvo ir sunkių momentų, ir gerų momentų, kažką labai įskirti negalėčiau. Kur žaidžiau Rusijoje už dublerius, įmušiau įvartį, žaidžiau Čekijoje, įmušiau aukščiausiai lygoje, gaila Rumunijai nepasisekė įmušti. Tai jaunas treneris yra, visada gali tobulėti į viršų, kaip sakoma. Kaip pasakyti, viskas yra gerai, treniruojamas, kaip priklauso, pasiruošimas tikrai buvo geras. Tai tikėkimės, nepavėsim trenerio ir viskas bus gerai. Asmeniškai pirmą norėčiau, kad kažkiek jaunimas suprastų, kad nu, vis dėlto yra varžybos, žaidžiama dėl 3 taškų, nedaryti kvailų klaidų. Asmeniškai, aišku, visada, jeigu ko žiūrėti, kas geriausia, tai aišku, norėtų su daug įvarčių įmušti, laimėti, nu, čia paprasčiausi dalykai, kur kiekvienas futbolininkas tą norėtų. Bet aš asmeniškai norėčiau mažiau traumų sau, o komandai, nu, kaip ir sakiau, pasiekti ko geresnių rezultatų, vis dėlto tik pirmą sezoną žaidžiam, tai tikimės ne paskutinį būti, o kaip bus, pažiūrėsim.